Sveiki įsijungę, 13 valanda ir Lietuvos ryto televizijos eteryje laida Nauja diena. O joje, kaip jau įprasta, tai, kas aktualiausia šiandien pasaulyje ir Lietuvoje. Pastarąjį pusmetį pasaulyje netyla diskusijos dėl moterų teisės į pasirinkimo laisvę, susijusią su nėštumo nutraukimu. Pirmoji mūsų laidos pašnekovė, lyčių lygybės ekspertė Margarita Jankauskaitė. Labą dieną, Margarita. Labą dieną. Ką jūsų vertinimu signalizuoja šios vis užkylančios diskusijos naujos bangos apie abortą ir kodėl jos kyla tokiu būdu, kad atrodo, kad tam tikra šalis ir pasaulį nutempia keliais dešimtmečiais atgal, ne į priekį? Na, mano galva tai rodo, kad tie pasiekimai arba tas diskursas susijęs su lyčių lygybė, jis iš tikrųjų buvo pakankamai paviršutiniškas. Ir nepaisant to, kad tarytum yra pažanga, kalbant apie moterų įsitraukimą į darbo rinką arba į moterų atstovavimo sprendžiant kažkokius politinius klausimus, vis tik tai, kas yra susijęs su moters kūnu, moters seksualumu, moters reprodusiniam teisėm, kitaip sakant, tai, kas yra labai fundamentaliai paliestų moters egzistenciją, šitos teisės jos kaip ir nebuvo įtvirtintos tokiu lygiu, kad jau niekam nekiltų abejonių, kad, nežinau, valstybė ar tam tikri politikai ar kažkokia tai visuomenės dalis, na, negali moteriai primesti, kaip jinai turi elgtis su savo kūnu. Bet pastarojo laikotarpio tendencijos rodo, kad mes turime didelę tokią atžangą ir tai rodo, kad moterų teisų klausimai vis dar išlieka labai labai aktualos. Mes negalime atsipalaiduoti, žinot, kaip ant laurų, kad vat jau tarsi viskas pasiekta ir jau galim mėgautis pozityviais rezultatais. Priešingai mes matome, kad vos tik tai įvyksta toks atsipalaidavimas, labai greitai visa pažanga gali būti, kaip jūs ir pasakėt, gražinta, nežinau, kelišimtmečiais atgal. Pasaulio sveikatos organizacijos vadovas dar vasarą priimta JAV aukščiausio teismo sprendimą pavadino visišką nesėkmę ir išreiškė nerimą, kad tokia įtakinga šalis, tokiu klausimu žengdama daugeliu metų atgal, iš paskos gali nusitemti ir kitas šalis. Kokia jūsų nuomonė tokio scenarijaus yra tikimybė, stebint įvykius, kaip jo klostosi po sprendimo? Na, matote, šitos šalies įtaka, jinai buvo juntama dar ir šito sprendimo. Nes, sakykime, galbūt ne visi Lietuvos gyventojai žino, bet, sakykime, Lietuvoje labai sėkmingai skinasi kelią tokios idėjos kaip krizinio nėštumo centrai, kurios yra siūloma netgi įtvirtinti pacientų teisių ir žalos sveikatos atlyginimo įstatyme. Kas iš esmės reikštų, kad mes, mokesčių mokėtojų pinigais, turėtume išlaikyti centrus, kurie iš esmės, nors skamba taip labai, tarsi gražiai, padėti moterims, kurios išgyvena krizę nėštumo metu, bet iš tikrųjų tai yra centrai, kurių tikslas yra daryti spaudimą psichologinį, stigmatizuoti moteris, kurios nusprendžia nutraukti nėštumą, žodžiu, tiek vilkint procesą, kad jos jau teisiškai nebegalėtų to nėštumo nutraukti. Ir na, mes turime tą tokį labai jau daug nerimo keliantį ženklą, kad iš esmės tokiu būdu yra mėginama daryti visas kliūtis moterims apsispręsti dėl savo sprendimo, užuot galvojus, kaip kurti sistemą, kuri iš tikrųjų būtų palanki moterims. Jinai būtų psichologiškai neutraliai, nebūtų kažkokia tai šališka, bet iš tikrųjų padėtų apsispręsti, jeigu reikalingas toks apsisprendimas. Tai tiesą pasakius, mes tą neigiamą poveikį jau turim, bet jis toks yra kaip, na, jis nėra toks akivaizdus, kad, sakykime, ten prieš kokį gerą dešimtmetį mes matėme net kelias iš eilės tokias pastangas įteisinti nėštumo nutraukimą įstatymo keliu. Dabar tarsi šitos tokio ketinimo yra atsisakyta, bet akivaizdu, kad mėginama tą patį principą įdiegti tokiais aplinkeliais, kur tai nebus vadinama, kad tai yra draudimas nutraukti nėštumą, bet de facto bus daroma viską, kad moterims Lietuvoje šita paslauga jinai praktiškai būtų neprieinama. O jeigu jinai bus neprieinama, tai mes turim suprasti, kad tai bus
na, labai didelės pasiekmės moterims sveikatos prasme, bet aš tame matau ir kur kas didesnį pavojų, nes iš esmės, va, tokios politinės iniciatyvos, jos rodo, dar kartą pasakysiu, kad mes moterų nelaikome pilnaverčiais asmenimis ir subjektais, kurios turi teisę priimti sprendimą dėl savo gyvenimo ir kurios yra vertinamos kaip, na, adekvatus asmenys, kurie gali tuos sprendimus priimti. Mes net neįsivaizduojam kažkokių panašių veiksmų, sakykime, kontroliuojant vyrų seksualumą arba vyrų kūną. Na, niekam net, nežinau, baisiausiai fantazijų neteina į galvą tokios galimybės, kad taip galėtų būti elgiamasi. Tuo tarpu, kai kažkokie klausimai paliečia moterų kūniškumą, mes matome, kaip, na, taip labai drąsiai yra siūlomos priemonės, kurios apribotų jų žmogaus teises. Ar aborto draudimai jūsų nuomonė gali pasiekti tuos deklaruojamus tikslus, bent jau tokius kaip abortų skaičiaus mažinimą? Tikrai ne, nes jeigu mes iš tikrųjų norėtumėm, kad abortų mažėtų, nes iš tikrųjų, nu, tos organizacijos arba asmenys, kurie pasisako už moterų apsisprendimo teisę, juk nieks nesako, kad, na, mes sakome, kad abortai yra gerai, nes taip, tai yra intervencija į organizmą, greičiausiai tai gali turėti ir kažkokių tai psichologinių pasekmių, nors nebūtinai. Tyrimai tą neigia, šitą tokią tiesioginę sąveiką, greičiau pasiekmes būna dėl to, kad tokie veiksmai yra stigmatizuojami. Bet atsakant į jūsų klausimą, draudimai abortų skaičiaus nesumažina. Draudimai padaro tai šitą, na, veiksmą pavojingą moterų sveikatai, moterų gyvybei. Jeigu mes iš tikrųjų norime, kad abortų būtų kaip galima mažiau arba jų iš viso neliktų, tai ką mes kaip visuomenė turim padaryti, tai yra labai nuoseklus darbas įtvirtinant lyčių lygybę. Ir šitame kontekste, ką tai reikštų? Tai reikštų pilnavertį seksualinį ugdymą ir švietimą, informavimą. Tai reiškia, kad ir tas informavimas turėtų būti pagristas pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijom. Tai turėtų, mes kalbėti turėtumėm apie kontracepcinių priemonių prieinamumą toms gyventojų grupėms, kurios, na, dėl kažkokių tai priežasčių, tarkim, ekonominių, neturi tokios geros prieigos. Mes turėtumėm kalbėti apie tai, kad turi keistis tas požiūris į moterį, kokį mes dabar dažnai matome, kai jie žiūrima iš esmės kaip heteroseksualaus vyro seksualinių fantazijų patenkinimo objektą. Ir mes turim iš mažens ugdyti vaikų supratimą, kad santykiai turi būti kuriami abipusių sutarimų, abipusę pagarbą ir kad nei vienas žmogus negali būti seksualiai išnaudojamas. Tai jeigu mes turėtumėm visą šitą puokštę priemonių ir į moterį nebūtų žiūrima kaip į, na, iš esmės daiktą, kuris turėtų suteikti pasitenkinimą arba turi nuolat patenkinti kažkieno tai poreikius, nes žvelgiant į jos poreikius, tai mes iš tikrųjų ir neturėtumėm šitos problemos, nes mes turėtumėm žmonės labai aiškiai informuotus apie tai, kaip, nu, kaip veikia žmogaus reprodukcinė sistema, kaip galima turėti pilnaverčius santykius, pilnaverčius intime prasme ir lytinė prasme santykius ir planuoti vaikus tada, kada tu pasiruošusiesi arba pasiruošęsiesi, kiek tų vaikų turėtų būti. Taigi, tokių kraštutinių priemonių jų, nu, neturėtų atsiras, bet kai mes gyvenam visuomenėje, kur, na, moterų rizika patirti smurtą, įskaitant seksualinį smurtą, yra labai didelė, tai tada, nu, toks draudimas ir, dar žinote, tų pasekmių permetimas moteriai, kad tu, vienas dalykas, tu pastoji, kai tu to neplanavai arba nenorėjai ir dar paskui tu turi tas visas pasekmes patirti. Tai, nu, tai yra ne vien tik nesąžininga, aš sakyčiau, tai yra netgi nežmoniška šitaip elgtis su savo visuomenės narėmis. Saugus abortas. Saugo abortą pasaulio sveikatos organizacija įvardina ne tik kaip žmogaus teisę, bet ir kaip teisę į sveikatos apsaugą. Nesaugus abortas ir nesaugus turbūt sunkiai yra sulyginami. Kaip jūs vertinat? Na, tai čia matyt, tai ką aš jau iš esmės ir sakiau, kad
Na, jeigu mes uždraudžiam šitą operaciją, arba tai, kokią mes jau kartais girdime tokią situaciją, kad, pavyzdžiui, medikai ima ir atsisako daryti, suteikti šitą paslaugą moterims, nes ne va tai prieštarauja jų įsitikinimams, tai mes matome, kad vis tik tai Lietuvoje, nors, na, kaip teisiškai moteris lyg ir turi galimybę gauti šitą paslaugą kokybiškai, de facto yra sudaroma daugybė kliūčių. Ir tai reiškia, kad mes sukuriam, na, tokias prielaidas sunkioms pasiekmėms atsirasti. Nes visa istorija rodo, kad net tais laikais ar tose visuomenėse, kai abortai būdavo draudžiami, moteris ieškodavo būdų, kaip išvengti neštumo, na, įvertindamos savo gyvenimo aplinkybės ir nematydamos kito būdo. Tai čia nenoriu dabar priminti ir kalbėti, kokiais drastiškais būdais būdavo daromos, reiškia, visos tos operacijos, kokios pasekmės iš viso to yra. Ir man toks įspūdis susidaro, kad tos politinės jėgos, kurios mėgina įteisinti abortą, jos iš esmės, atsiprašau, įteisinti aborto draudimą, jos iš esmės parodo, kad į moteris jos nežiūri kaip į žmonės. Kad, reiškia, visiškai yra nesvarbu, kiek kančios tas suteiks, kiek tai neigiamai atsilieps sveikatai, kokios dvasinės kančios bus dėl viso to. Tai tik dar vienas toks įrodymas, kad moteris visuomenėje nevertinamos kaip pilnaverčiai žmonės. Antraip, tokie klausimai, tokie draudimo klausimai, jie net nebūtų keliami. Margarita, kokias matote išeitis? Ar galime turėti kažkokius tai sutarti dėl bendrų tikslų ir kurių galėtume kartu visi siekti? Na, man atrodo, išeitis yra labai paprastos. Pirmas dalykas, kalbėdami apie moterų reprodukcinės teises, mes turime vadovautis, nu, pamatiniais žmogaus teisių principais. Moteris yra žmonės ir turi pamatinės žmogaus teises. Išplaukiant iš to, eina labai logiškas kitas žingsnis. Mes turim informuoti visuomenės narius, išmokyti, kaip, na, kaip atsiskleidžia tas seksualumas, kaip funkcionuoja žmogaus organizmas, kaip turėti pilnavertį lytinį gyvenimą ir tuo pačiu, na, užtikrinti, kad vaikai atsirastų tada, kada yra planuojami. Tai yra švietimas. Tai yra draugiškų paslaugų užtikrinimas. Ir tos draugiškos paslaugos jos taip pat turėtų apimti ir paauglius, kur paaugliams saugioje vietoje, jiems suprantama kalba, būtų apkalbama apie tos dalykus, kurie yra aktualūs jauniems žmonėms. Nestigmatizuojant, nedramatizuojant, nemėginant iš to, na, daryti kažkokius baubus. Tai vat švietimas, prieinamumas priemonių, kurios padėtų apsisaugoti, ir požiūris, kad tai yra pamatinė žmogaus teisė. Tai vat visi sprendimai, kurie iš tikrųjų nėra tokie jau labai sudėtingi, jeigu mes, na, laikomės pamatinių žmogaus teisių prieigų. Ačiū, Margarita, už pokalbį. Mes netrukus grįšime, likite su Lietuvos ryto televizija.